Šiandien Vilniaus futbolo klubas Reo išplatino pranešimo, kuriame teigiama, jog klubas traukiasi iš visų Lietuvos futbolo federacijos vykdomų varžybų. Taip sostinės klubas teigė protestuojantis prieš Lietuvos futbolo federacijoje įsigalėjusi nusikaltėlių gaujoms, o ne sporto federacijai būdingą elgesį. Ir kokie motyvai, kas paskatino tokiam žingsniui? Tokiu Lietuvos futbolo federacijai, kuri yra ir paskatinta, kentėjo žmonės nusprendė, kad užtenka. O ką konkrečiai blogai padarė ta federacija? Ja, nu, pavyzdžiui, ten yra kažkas tai taurė, kai laimėjo pirmąjį lygą Reo, pirmą vietą, žinai, jo, jie turi dalyvauti vatybose. Jau neleidžia dalyvauti, Reo klubo neleidžia dalyvauti. Aiškiai, motyvuodami to, kad čia yra pasiekti profesionalus klubas. Kaip čia profesionalus? Lietuva iš vis, aš nežinau, ar yra profesionalių klubų. Su tokiais pinigais. Uvagina. Ir neleis dalyvauti komandai, aiškindami tom, nors prie tais metais Alytaus Dainava lygiai tokiam pat turnyre dalyvavo. Tai kaip suprasti tada? Tai vienam galima leisti, kas tas kadras yra? Tai čia visą gali? Dievas pažengęs iš dangaus. Niekas, nulis. Yra taisyklės, bet tvarka ir jas reikia laikytis. Jeigu leidžia vienam klubui, tai turi leisti ir kitam klubui dalyvauti. Ir kalbų negali būti. Ten dar kažkoks tai konfliktas kyla dėl žaidėjų registracijos, neleido registruoti, kas čia, jie tokie, kas čia, jų UABas yra. Užtenka, 22 metai buvo UABas. Majonezus vyrė, vėlgi žino, ką darė, aliejus, tie tai iš vis. Betvarkė įvedė yra Lietuvos futbolė, tai kiek čia galima kempė. Tai paėmė ir išėjo, tai teisingai padarė. Jeigu kiti klubai suvoks, ką padarė, o tai ir kiti tai padarys. Lietuvos futbolo federacija nemotyvuotų ir vienašališkų sprendimų paslapčiomis atėmė iš FK Reo teisę dalyvauti UEFA regionų taurės varžybose, kurią klubas iškovojo pernai laimėdamas Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos varžybas. Apie šį akibrokštą, kaip ir atsisakymą likus vos dviems dienoms iki rungtynių registruoti naujus Reo žaidėjus, sužinojame tik žodžiu, nes federacija atsisako savo sprendimus pranešti bei pagrįsti raštu. Tai gaujoms būdingas elgesys, kurio toleruoti nesirengėme, teigiama išplatintame pranešime. Nors Reo klubas teigia neturintis jokių skolų nei žaidėjams, nei paslaugų teikėjams, Lietuvos federacijos prezidentas Julius Kvedaras teigia kitaip. Dalyvauja mėgėjai, jie negali dalyvauti, yra pagal taisyklės. Ne mes nustatėm tos taisyklės, yra UEFA taisyklės. Jie nemėgėjai, taip kad jie šitą tagul čia, nu, arba nesupranta žmonės, arba specialiai klaidint, kad jis susirašo. O kaip tada su klausimu dėl dviejų žaidėjų? Dar dvi dienos liko iki registracijos ir buvo neleista Reo registruoti? Kadangi jie yra nesusimokėję, yra pagal klubų susitarimą, yra pagal nuostatus, jie yra skolingi 42 tūkstančius už teisėjavimą su analizė, taip. Tai jie turi dar registraciją, trūksta dar visą kitą savaitę, taip kad jeigu tu susimoki, tada tik tai gali registruoti žaidėjus. Jeigu žmonės neprofesionalūs, jeigu jie nepersiskaito taisyklių, jeigu jie nežino ir kaip reikia viską tą tvarkytis, tai ką, ar mes kalti, ar jie kalti. Ir kad pas jos kas savaitę keičiasi kaip direktorius, ar kas ten, kaip jie ten keičiasi, tai ką, mes kalti, ar kas ten, ar jie kalti. Yra visi vienos taisyklės, kodėl visi kiti klubai laikosi, o jie nesilaiko, kas jie tokia yra, pasakykit. Šimtis. Pranešime taip pat Reo dėkojo futbolininkams ir gerbėjams už supratimą bei palaikymą. Priminsime, kad sužaidus 19 turų Reo futbolininkai A lygoje su 19 taškų užėmė 7 vietą.